Labas rytas, labana, labas. Pradėjome savo dieną visai neblogai, bet buvo toks vienas nutikimas vėl su dideliu vlogu, kad įsikėlė tik 10 valandą. O tai yra žiūrų išdėlės, tikrai žiūrų, už tai atsiprašau, nes nežinau, kas padarė, atsikeliu ryte, 10 procentas ir nebesikėlė. Toks, nu nebežinau, kad tiesiog ką daryti, teko ištrinti per naują uždėti kelis ir tada nesikėlė. Bet taip, pažiūrėjau Dragon Ball seriją, ji buvo nuostabi kaip visą laiką. Draugai, turime nuostabią dieną, džiaugiamės gyvenimu, šiandien yra sekmadienis, lietus lyja kaip ir visą laiką, ką veiksime, kaip ir visą laiką nežinome, bet matysime. Todėl, draugai, pradėjom savo epizodą, būnam laimingi, šypsomės daug, sėkim savo gyvenimą. Vėl tokia, ginai, kimarinimo diena. 12 valanda. Viskas kaip ir gerai, ir to pačiu blogai, dėl to, kad nieko negalime veikti, tai yra... Lietus lyja. Ką galime veikti, kai lietus lyja? Šis galvoje nieko nėra. Ta prasme, taip, kad galėčiau kažką pertikti smagaus per lietų, tikrai nežinau. Reikti nebent daug apsirengti, atvaryti įmą, suremontuotume Honda, atsida varytume važinėtis per lietų, bet dar linksma būtų, manau. Sekmadienio pradžia nėra tokia jau labai, kad ten jau būtų tokie užvedanti, bet taip aplamai. Žemaitkime parduotuvį, nusipirkame atsigerti, pavalgyti, matyti ten nupirkame viską ir žinoma kavos nusipirkame, nes jį pabaigėm visą kavą. Sėdu bliam kurt mašinas, neužsikūrė mašiną, what the fuck, žiūrė kumas, jis sėdo iš niekur. Tai privariau golfuką, golfukas didvyris, opsulodais greit užkūrų mašiną, vsio, nuvariau žemaitkime. Kaut paskui vėl užsikūrė, būt dalį darbau susitikęs, pakalbėjom bišiuką, kiek pražiūrėjau, visą liepą lietus lis. O tai? Vlogų ir aplamai gyvenimo atžvilgių yra žiauriai blogai. Ajajajai. Nu bet nieko, jei paskui pradėsime vėl dirbti normaliai darbą, turėsime, tai kažkaip tada ta dienas geriau bėgs, manau. Simas rašo, sakė, atvaris ir Simas dar į kaimą, turėtų bent jau atvaryti, derinam svarelius iš VSM televizijas, kad gautume, jei tenai papijėje bus, nupirksime, pasikeisime Hondai svarelius ir tada vėl gerai važinėsime, nes dabar biškiai jau jaučiasi, kad jie jau suė. Ir tada bus tokia kaip ir vos neproduktyvesnė diena. Čia biškių žiūrovų susirinka, blembe tokia rimti, pažiūrėkit, kokia, koks pikto, ooo. Čia tipa nori mūsų užyčiai, žinai, čia tipa merkai. Aš dar čiūrėjau dėl to, kad dėvė raudoną spalvą jie labai nepatenkinti. Bet jie žiūri, kaip mes remontuojam Honda. Simas turi aparatą tokį neblogą. Viskas visai neblogai, pabiškiai remontuojamės, kol kas viskas dar gerai. O taip toliau tęsim darbus. Nelyja šiuo metu. Bet manau, to vėl pradės. O iki tol, ramus būna vis tiek. Kaip mūsų svareliai laikasi? Jie turėtų šiaip apvalus būti. Jie nelabai apvalus. Svarelių dulkės, na. Jums parodžiu, kaip reikia ką važinėti viską. Vargau užsikabins vaikis irgi. Lenė jūs įsikabins kainą lietus. Guminiai mano dideli, nes tenai tikrai prireikia, nes kai matot, iki čia buvau brydęs, tai dar... Tikrai išgelbėjau. Čia tokia trasa, žinau, kad draugai bus nesveika. Bet šiaip, nežinau, tikrai viskas labai gerai. Kompa biški virusų susivalimo, tai yra gerai. Dar paskambinam, žiūrim, dar yra biški virusų, bet manau, pabiški tikrai pasišalinsim. A šiaip viskas labai nuostabu. Ir kol nelyja lietus, draugai, reikia džiaugtis gyvenimu, reikia džiaugtis kiekvienu momentu. Priprantai, bet sakiau, reikia džiaugtis kiekvienu momentu, nes jie visi yra ypatingi, draugai. Vertinti jau. Tokie pagiausia, kokie aš tikrųjų.
nelyja, todėl labai gerai. Kuo daugiau momentų, tuo yra įdomiau. Kaip ir sakiau kažkuriame epizode, tai galbūt vakar dienos epizode, kad mes kūrėme istoriją. Todėl tai yra svarbiausia. Mano draugas patinasi. Maldė atsimas, čia kaip. Paspauskit patinka užsima, nes nu, jisai tikrai dar nepatyręs ant šitos dalyko, bet kai patirs, oi, tada nufilmuosime tą vadinamą ketvartas reis. Varėm prie šaktas į pastogę, biškį pasislėpėm, nuletaus pasėdėjom, tenai yra sofa, ten gražiai pasėdėjom, palaukėm, Honda irgi svarėm vidun. Tiesiog palaukėme, nustoja lyslėtusi, dabar vėl toliau draskome, vėl viskas afigenai. Taip reikia, nes kaip kitaip. Smagu, tikrai smagu, kuriam taip. Biškį nusibrozdinau su Honda važinėdamas, bet tikrai net nejaučiu, žiūriu dabar kas čia, bet čia biškį nusbrozdinu, bet nieko, linksma draugai, tikrai linksma. Kažkaip ežeras toksai niurus atrodo, ta prasme toks atrodo, kad maudžiaus kokį rūdienio, tai iš dalies tikrai nėra labai gerai. Bet taip, reikia dabar įsmauti, nusiprausti, nes tiek daug žemių, ajajajaj. A, kaip gerai, toks nastabus vanduo, aš nežinau, ką mes turim būti dėkingi, bet tiesiog turime būti dėkingi gyvenimu, tai ką mes gauname iš jo, nes nu, šiandien pasivažinėjame, praleidome laiką gerai su draugu. O ko mums daugiau reikia? Iš dalies labai nieko daugiau nereikia, svarbiausia yra praleisti nuostabiai laiką, o tai ir padarėme. Dabar dar įsmaudėme vandeniukę, taip gera, taip. Žinote, kodėl man patinka šis telefonas, va. Aš iš to būčiau to tikrai nedaręs niekada. Ačiū šiandien, kad žiūri, ačiū visiems už palaikymą, nes jis yra tikrai nuostabus. Dėkingas visiems, mylius visus. Nežinau, nu, man garbė iš tikrųjų filmuoti, man garbė jūs įkvėpti, man garbė, kai jūs parašote, man tikrai nuostabiai žinutė, ar kaip paėdėt savo rytą su manimi ir panašiai. Nu, žodžiu, nežinau, aš tiesiog dėkingas gyvenimui už tai, ką turiu. Prenumeratorių mes daug neturime, ne? Daug tų vadinamų žiūrovų, kad mano epizodus dažnai žiūrėtų jų nėra. Bet ar mes liūdime, ar mes kažką sakome? Ne. Kiek mes turime, tiek mums užtenka. Mes išliekame tokie, kokie išliekame ir palyginus, kai pradėjome epizodus ir kokie esame dabar, tikrai skiriamės. Tai yra labai gerai. Ir sutiksime draugai rytoj. Su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Dabar eisiu suedytinti šį epizodą ir tiesiog pabaigsiu savo vakarą, manau, su kažkokiu filmu ar kažkas tokio, iš tikrųjų nežinau, nes dažniausiai, kai kuo anksčiau epizodą pabaigi, to ir sakiau, vairių problemų atsitinka, kad negali kelti epizodų normaliai. Čia esu nustabus, siek savo svajonių, būkite laimingi, sakote, dalinkite su mano kanalu su savo draugais ir ačiū jums visiems. Tiesiog ačiū. Ja! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Nežinau. Tik šiandien draugai ir viskas. Aš ten nustabus. Ir kaip keista, kad šiandien dabar su priekinė kamera filmuoju, nes nemačiau, kad filmuoju, kad būtent perteikti šitą dėmę, todėl reikėjo nesijungti priekinę kamerą šiek tiek. Bet dabar vėl grįžtame į galinę, nes kakybė galinė žymiai geresnė.